Mano patarimas jums šiandien bus puikus padažas, tinkantis prie, man asmeniškai, prie vištienos. Tai mums reikės majonezas, krienai, garstyčios, sidras, citrina ir pipiriukai. Ir šiek tiek sultina. Čia viskas yra labai labai paprasta. Mes įdėsime pipirą, dedame įkaitinti medėjų, tada įdėsim čili pipiriuką pakepti. Reikia įdėti česnako miltelius šiek tiek pakepinti. Labai svarbu yra pakepinti šiek tiek pipiriukus, kad jie išleistų savo aštrumą ir savo skonį. Dedame majonezą, krienų ir šiek tiek sidro. Pasakysiu vieną paslaptį. Jeigu jūs matote, kad jums yra per rūgštu, visada galite įdėti šiek tiek cukraus. Ir palikite šiek tiek pavirti, po to išimkite, įdėkite į šaldytuvą ir šitas padažas turi būti šaltas. Tai toksai šiandien mano patarimas jums. Padažas puikiai tinkantis prie vištienos šašlyko.